Labadiena, mėly žiūrovai, turime eilinę iš savo varpinės laidą. Mūsų programų ciklas tai yra forumas, kuris suteikia įdomiem žmonėm galimybę kalbėti, laisvai išreikšti savo idėjas, savo požiūrius. Mūsų yra laida, kur galima kalbėti laisvai ir yra galimybė žiūrovam matyti, išgirsti požiūrius ir idėjas, kurios netaip dažnai gal yra pateikiamos didžiojoje spaudoje, komerciniai spaudoje. Tai šiandien turime svečią Vladą Turčinavičių, publicistas, visuomenininkas, muzeininkas, kaip aš supratau, ir kalbėsime istorinę temą, kalbėsime apie periodą 39 metų maždaug eigoje, kai vyko labai intensyvus diplomatiniai veiksmai, kai visa Europa, galima sakyti, ruošiasi karui. Ir tie įvykiai, nulėmė visų Europos tautų likimą, manau, galima tai pasakyti. Ir užtat verta kalbėti apie tai, verta nagrinėti ir nepriimti būtinai tokia versija, kokia yra dažniausiai pateikiama. Mes vadiname mūsų pokalbį štai taip, ar Smetonos valdžia galėjo išvengti Lietuvai gėdingą kapituliaciją. Tai iš savo pusės norėčiau gal štai ką pasakyti. Man teko daug kartų girdėti diskusijų istorikų ir šiaip informuotų piliečių apie tuos įvykius, kuriuos aptarsim, bet viskas sueina maždaug į vieną naktį, tai yra 40 metų, birželio 14-15 naktį, kai vyko posėdis vyriausybės ir buvo svarstama, ar priimti Stalino Molotovo ultimatumą įsivesti neribotą kontingentą sovietų karių ir pakeisti vyriausybę pagal Stalino pageidavimus. Ir klausimas, standartinis klausimas visuomet, ar gerai padarė, kad sutiko, ar reikėjo priešintis. Ir lyg tai kitų sprendimų, kitokių galimybių nebuvo, bet būtent man teko skaityti jūsų kelis labai įdomius straipsnius, kur kaip tik jūs diskutavote apie alternatyvas, apie kitokius sprendimus, kurios galėjo mūsų vyriausybė, prezidentas paimti. Na, aš pats iš savo pusės, tai skaitydamas tą istorinę medžiagą, tai žinau, kad Suomiai būtent pasirinko kitą kelią. Jau 39 metais spalio ir Suomiai, ir Latvijai, ir Estai, ir Lietuvai, visi mes gavome praktiškai tokius reikalavimus, jie biški keitėsi Suomių atžvilgių, teritorijos norėjo truputį, mūsų atžvilgių norėjo kariuomenę savo įvesti ir dar apie Vilnių turbūt pakalbėti, bet Suomiai principingai priėmė šitos reikalavimus kaip ataka prieš jų suverenumą ir jie ėmėsi ginti. O mes, mūsų valdžia, Smetonos valdžia, priėmė praktiškai visus reikalavimus. Tai jeigu Suomiai, kaip žinom, kovojo ir jie, sunku pasakyti, ar jie laimėjo, bet jie išsaugojo nepriklausomybę ir suverenumą ir po karinį gerbuvį, o mes viską praradom, mano nuomonė. Tai, bet jūs minėjote kitas galimybės, tai galbūt dabar galėtumėm pradėti apie tai kalbėti ir jūs pasakytumėt daugiau, kokia ten sąveika buvo Lietuvos, Sovietų Sąjungos, Vokietijos, Lenkijos, turbūt čia bus tie patys svarbiausi veikėjai šito laikotarpio. Na, iš tikrųjų, jeigu žvelgiant į šį istorinį laikotarpį, sakykime, nuo maždaug 35 metų iki 39 ir 40, tai čia iš tikrųjų procesas vyko tų ultimatumų keletas. Ir mano požiūris buvo visiškai kitoks, dėl konkrečiai kalbant apie 39 metų įvykius, kada buvo pasirašytas Molotovo-Ribbentropo paktas ir tas slaptasis protokolas. Ir mano požiūris rėmėsi iš tikrųjų tuo, kad mūsų istoriografijoje labai akcentuojamas šitas
protokolas ir tuo pačiu ir tas paktas, o visiškai nutylima apie kitą slaptąjį protokolą, tai yra 39 metų rugsėjo 28 dienos protokolą. Ir čia norėčiau, kodėl aš kitą požiūrį vis tik išsakau, remdamasis vokiečių istoriko Karlo Šliogerio, kad laisvas požiūris į praeitį įmanomas tik išlaisvėjusiuose visuomenėse. Todėl brandi istorinė kultūra ir pilietinė visuomenė žengia lygia greta. Tai iš tuo vadovaudamasis, ir iš tikrųjų tai jis labai teisus, ir pradėjau rašyti tuos straipsnius iš tarpukario mūsų istorijos. Antras momentas, kodėl aš susidomėjau šiuo laikotarpiu istoriniu, tas, kad tyrinėjau Vinco Krėvės veiklą, jo visuomeninę veiklą, jo netgi politinę veiklą 20-aisiais, 24-ais metais, 5-ais metais. Ir pamačiau kai kuriuos dalykus, kuriuos negalėjau nutylėti. Tai dabar jūsų klausimas apie 40-uosius metus, tai mes turėtume grįžti į 38-uosius netgi metus. Tai visų pirma, pirmasis gėdingas ultimatumas Lietuvos vyriausybės sutiktas ir priimtas, tai yra iš Lenkijos pusės. Ir kas įdomu, kad šitas ultimatumas, nors buvo pradžioje įrašyta ir Vilniaus klausimas, bet sutiko galų gale pasirašytą ultimatumą ir sutartį su Lenkija, išbraukdami Vilniaus Lietuvos sostinės klausimą. Tai čia ir buvo Smetonos toks visiškas, taip sakas, neatsakingas poelgis. Buvo baiminamas, taip, kad mobilizuos kariuomenę, užims Vilnių, nu, reiškia, puls jau Kauno pusė, bet paskui vėlesni dokumentai parodė, kad nebuvo iš tikrųjų mobilizacijos tokios rimtos, kuri grėstų okupaciją. Ir kažin, ar Lenkai buvo iš tikrųjų pasiryžę leistis į karą tuo metu su mumis. Teisingai jūs kalbate, abejojo, jie daugiau vedė propagandinę gazdinimo politiką. O kodėl? Manyčiau, ir nedryso, ir nebūtų drysę, galiu teikti. Visų pirma, mes žiūrėkime, 34 metais pasirašo Hitleris ir Pilsudskis paktą nepuolimo. Nepuolimo, taip. Taip. 34 metais pradeda Smetonos valdžia teismą prieš Neumano grupę nacius Klaipėdos krašte. Ir nuteisė juos. Ir štai, jeigu žiūrėt ankstesnę istoriją, iš tikrųjų Vokietija visą laiką palaikė Lietuvą. Pradedant nuo 18 metų. Jiegi pirmieji pripažino Lietuvą jau kovo 23-ąją 18 metų. Ir Smetona gavo 100 milijonų markių paskolą, kurį leido apginkluoti kariuomenę. Ir paskui dar ir kovojam šalia. Ir štai, žiūrėkite, čia nutrūksta tie geri ir prekybiniai santykiai, ekonominiai, kurie buvo labai naudingi. Mes žinom iš mano tėvelio netgi pasakojimo, kadangi už Nemunę gyvenom. Jokių rūpesčių, bekona arba bet verščiukus ir visa kita ateidavo prekeiviai, kurie per sieną perveda, ir jokių rūpesčių ūkininkui. O čia užsidarė. Ir štai matot, kaip, jeigu žiūrėt politinę toliau tik tai, nekreipiant į ekonominius dalykus, tai 37 metais vis tik Smetonos valdžia prieina išvados, kad reikia juos mirties bausti atšaukti ir juos paleisti. Ir vėl nuolaida. Ir vėl vadinasi, šitą santykį pradeda gerėti. Ir dabar atkreipkime dėmesį. 38 metais, vadinasi, jau Vokietija pareiškė Lenkijai, kad nutraukiama šita sutartis pasirašyta tarp Lenkijos ir
ir Vokietijos. Ar tik ne 39-ais? Man atrodo, aštuntų pabaigoje. Nes mano žiniomis tai įvyko po to, kai anglai suteikė. Jie nutraukė gal 9-ais, bet jau pradėjo siūsti, taip sakant, jau draugystė savo reikalavimus. Jo. Formalus toks gal įvyko po to, kai anglai garantavo Lenkų saugumą prieš vokiečius. Bet aš čia dar norėčiau grįžti į vieną dalyką, kurį iki nuteisimo, iki teismo, vadinasi, Neumano grupės, pakeičiamas gubernatorius Klaipėdos krašte, Novakas, paskiriamas. O jis atvirai ir susitikimo su jaunimu, su studentams, mano tikslas išoperuoti vokiečius iš Klaipėdos krašto. Atvirų tekstų. Čia citata iš jo. Citata, taip, yra, jisai keletą kartų taip. Ir tada kyla klausimas, kasgi buvo suinteresuotas sugadinti santykius tarp Lietuvos ir vadinasi, ir Vokietijos. Tai, kada žiūrite, tai aišku, čia yra trečioji jėga. Galbūt Lenkijos įtakoje, galbūt taip. Man atrodytų, kad galėjo būti Lenkijos įtakoje, nes jie kaip tik susipyko Lietuva su Vokietija, reiškia, jie lengvai pasirašys su mumis sutartį. Ką ir padarė? Paktą. Tai vat, arba prancūzai jau turėjo labai įtemptus ryšius su vokiečiais, o Lenkai buvo jų sąjungininkai, tai čia buvo ir ginkluojami prancūzai. Tai štai va tokia preliudija buvo iki tuos visus įvykius, bet pagrindinis dalykas, aišku, kodėl buvo prieita prie 40-ųjų metų tragedijos, tai yra, aišku, 39-ieji metai, sakykime, jau pavasarį, kada buvo paskirtas ambasadorius vasario mėnesį Beros Kazyškirpa su ypatingais įgaliojimais, taip sakant, ministro ir ambasadoriaus titulai. Ir štai čia prasideda, reiškia, jo veikla, kuri galbūt jau buvo užsimezgusi ir esant šauliui ten ambasadoriui. Ir čia jis suformuoja, jau buvo jaučiama ir spaudoja visur, kad Hitleris gali pareikalauti Klaipėdos krašto. Ir jis suformuluoja visiškai kitokį dalyką. Ir du variantai, tai ypač aštrus, kad atima, sakykime, Vokietija, grasindama karinė jėga Klaipėda, arba toks, reiškia, švelnesnis dalykas. Ir štai ta, su tuo projektu švelniu Škirpa grįžta į Kauną, susitinka pas prezidentą, kur dalyvauja, reiškia, Černiaus ministras pirmininkas, prezidentas, ten užsienio reikalų ministras. Ir atsiprašau, čia tikslas būtų išvengti Klaipėdos krašto atidavimą. Taip, kaip nors palaikant jį Lietuvos sudėtyje. Ir štai tą, vadinasi, tą projektą vyriausybė pritarė. Ir prezidentas viską pritarė. O kas jame buvo? Jame buvo taip, kad vienas punktas, kad reiškia, Klaipėdos kraštas paliekamas teisinėje Lietuvos priklausomybėje, neturima jokių teritorinių pretenzijų. O kitas slaptajam protokole parašyta, kad vadinasi, esant trečiai jėgai ir kažkas veikianti, reiškia, karinių būdų arba kitokių būdų į Lietuvą, susilauks visapusiškos pagalbos iš Vokietijos. Vo tokiam projektui pritarta buvo. Na ir mandagusis mūsų diplomatas Kazys Škirpa užėjo atsisveikinti su Stasiu Lozoraičiu, kuris jau nebuvo užsienio reikalus, ministro buvo Rupšys. Mandagiai atsisveikinti, nes buvo jo šefu, kada dar Kazys Škirpa buvo ambasadoriumi Lenkijoje, pirmuoju ambasadoriumi. Ir, kaip žinome, Lozoraitis atsistatydino ir jį atleido tiksliau prezidentas tik 8 metų gruodžio mėnesį. Ir štai jis nuėjęs, vadinasi, atsisveikinti, pasidžiaugė, kad vyriausybė pritarė mano projektui.
Na ir pusiau sirgdamas Lozoraitis pakilo iš lovos, sako, jokių būdų šito nebus. Mhm. Jis buvo prieš. Ir jis buvo labai prieš, nors jau nesantis ministru. Bet dabar žiūrėkime, kokią didžiulę įtaką turėjo vyriausybėje Lozoraitis. Ir iš kur ta jėga, iš kur įtaka. Reikia pamastyti, iš kur. Ir iš tikrųjų, dar nepasiekęs Berlyno Škirpą, jau vežė savo projektą supažindinti Trečiojo Reicho vyriausybėje, gauna telegramą iš Urbšio, kad šito projekto neparodyk ir taip toliau. O dabar sakykit, jūs minėjot, kad jis norėjo supažindinti vokiečius su šitu projektu. Ar buvo kažkokių zondavimų, kokių nors neformalių pokalbių, ar galima spėt, ar būtų šitas projektas iš jo atsiminimų, taip aš pastebėjau, kad buvo prieš tai. Nes jis žinojo, suprantat, jų nuotaikas. Taip. Nuotaikas Vokietijos vadovybės. Aišku, kiekviena valstybė, kuri turi kažkokius tai užmanimus, užmačias, aišku, ir naudoja tą vadinamą gazdinimo arba taip kraštutinį variantą. Kaip aš jums pradžioje minėjau, kraštutinis, tada atimama jėga, buvo ir toks. Ir antras toks, reiškia, daugiau palankus, taikingas. Tai dabar... Bet Škirpa manė, kad iš tų preliminarių pokalbių, jis manė, kad turi gerą šansą šitas nutarimas, kad... Taip, gerbiamas Algi, taip jūs teisingai... Yra jo atsiminimuose taip parašyta? Jo, yra atsiminimuose taip parašyta, taip. Tai įdomu. Ir štai va toks įvyksta įvykis, kuris... Jeigu galėčiau įsiterpti, štai... Analogiškas gal atvejis, gal ne visai, italai po pirmojo pasaulinio karo gavo kaip dovaną iš aliantų Pietų Tirolį, kuriame daugiausia gyvena vokiškai kalbantis. Na, o fašistai ir naciai tai turėjo tokį ilgą suartėjimo periodą ir vienas iš tų pagrindinių kliučių tai buvo būtent Pietų Tirolis, bet italai, gindami savo nacionalinius interesus, kažkaip jautė, kad jie turi sudaryti sąjungą su Vokietija, bet visuomet iškeldavo, diskutuodavo šito klausimo. Ir vokiečiai iš tikrųjų padarė nuolaidą, jie laikė tą Pietų Tirolį pakankamai mažą teritoriją, ten net milijono gyventojų nėra ir taip prižadėjo ir maždaug laikėsi tos nuostatos, kad nereikia judinti Italijos suverenumo klausimą tenai. Klaipėdos kraštas, tai dar mažesnis yra. Taip, jūs teisingai kalbate. Tai jeigu lietuviai būtų kažkokių ilgalaikių kontaktų turėję ir ieškoję kaip alternatyvą, sakykime, politikai žiūrinti į Angliją, į Prancūziją, bet ir dar žaisti ir su Vokietija, tai gal ir būtų pavykę susitarti dėl Klaipėdos krašto taip, kaip italams pavyko. Nes lenkai buvo lojalūs prancūzams ir anglams, bet tuo pačiu jie žaidė su vokiečiais, taip, kaip jūs minėjote, Pilsudskis pasirašė draugystės sutartį, kuris šiek tiek šokiravo prancūzus, bet jie išmoko, kaip su to sugyventi. Tai iš tikrųjų mes turime dar žvelgti į tai, kad kas tai buvo Lietuva tuo metu Vokietijos planams, strateginiams planams. Tai dabar žiūrėkite, 38 metais tas Miuncheno sutartis, kada leido, vadinasi, sudėtų kraštą Vokietiją, o ten Tešino kraštą ir Lenkiją pasiėmė, taip sakant, dar draugiškai būdama su Vokietija. Tarp kitko, čia galima dar verta pridėti, kada buvo deramasi tai Lenkai reikalavo Dancingą, o kad Vokietija reiškia sutiktų atiduoti Lietuvą Lenkijai. Dar ir tokios derybos vyko. Taip, buvo tokie irgi. Čia tai įdomu. Čia man atrodo, vyko kaip tik, kada buvo nutraukiama šitas sutartis tarp Vokietijos ir Lenkijos. Bet tai dabar kalbant apie, ką jūs labai teisingai pasakėte, ir dėl Tirolio, tai vokiečių strategija ir buvo turėti visą galimybė įeiti, taigi rytpusėje tai yra, vadinasi, visai šalia, kaimynai, buvo, kaimynai.
Dabar visa, atrodo, Vokietija labai toli, bet tuomet šiandien. Visą Lietuvą turėti, o strategiškai ta, kad jie galėjo tada, reiškia, į Pabaltijį iš Lietuvos, o taip pat galimybę, kaip rezervą, sakykime, apsupti Lenkiją. Koks ir jų buvo tikslas. Taip. Tai štai kodėl darė nuolaidas tokiu taikiu būdu. Suprantat, vokiečiai irgi protingi ir žino, kas jų laukia ateityje strategiškai mąstantys žmonės. Atsiprašau, man teko visai neseniai skaityti tokio nacionalisto publicisto lenko Grzegorz Braun straipsnį, kuriam jis labai pasipiktinęs savo vyriausybės elgseną vokiečių, reiškia, sprendimui dislokuoti karius dabar. Mūsų šalyje, reiškia, kai dabar vyksta įtampa su Rusija. Ir jis maždaug taip ir sakė, tai, kaip ir jūs kalbat, tai mes visi žinom, kad čia nuo amžių jau vokiečiai traktavo Lietuvą kaip galimybę nuo flangą apsupti mus. Ir kodėl mūsų vyriausybė neprieštaravo šitam. Mes juk anksčiau turėjom karių Lietuvoje, reiškia, visai neseniai. Tai čia taip ir turėjo būti, čia mūsų valstybės interesas, bet dabar, kad vokiečiai įsitvirtino, tai yra beveik išdavystė. Tai reiškia, ir Lenkų nacionalistų tarpe yra supratimas apie tą, kai tai jūs kalbate. Tai aišku, jie visada ir naudojo, jūs supraskite, jeigu istoriškai žvelgti, tai čia ir vyko tie dalykai senoje istorijoje netgi. Ir jeigu dabar žvelgiant iš tų laikų tarpukario ir dabartis, kada aš matau žygiuojant vokiečių karius, tai aš vadinasi pastebiu, kad Lietuva yra apsisprendusi. O ne neutralioj padėty, kai buvo priimtas tas įstatymas neutralumo, irgi įtakoja Lozoraičio. Štai vat kur yra. O neutralumas, kada vyksta karas, kada įtempti diplomatiniai visokie kariniai, kaip jūs sakėte, apskaičiavimai. Apskaičiavimai. Tai veda prie neįgalumo vyriausybės. Ir mes tą puikiai matom. Nuo 38 metų mūsų valdžia, ar iš baimės, arba vykdydami kažkieno trečiųjų jėgų nurodymus, tampa neįgali. Tokią išvedą mes galime padaryti. Gal dabar pakalbėkim apie būtent tos vokiečių raginimus Vilniaus krašto atžvilgiu. Nes ten būtent jūsų straipsniuose aš išvelgiau tą alternatyvą. Kažkada prasidėjo, man teko raštikio atsiminimus skaityti ir žinau, kad jau balandžio mėnesį, balandžio 20 per Hitlerio 50 metų gimtadienio progą buvo pakvietimas siūstas mums atvykit dalyvauti. Žinoma, dalyvavo koks milijonas žmonių ir iš 150, buvo 150 kokių delegacijų iš viso pasaulio, bet reikia atsiminti, tik mėnesį prieš Klaipėdą buvo atimta ir raštikis rašė vyriausybė, svarstė, ar važiuot, ar nevažiuot. Jis nepasakė, kodėl, bet buvo nutarta važiuot. Tai jis nuvažiavo, tai praktiškai jį traktavo kaip didžiosios valstybės atstovą. Visur susitikimai buvo, jis ir su Ribbentropo, ir su kariuomenės vadu kalbėjo. Ir yra ten viena vieta, kur jisai su vokiečių kariuomenės štabu šalia sėdi, pietauja ir tas taip gudraudamas klausė, tarp kitko, o kaip ten su Vilniu, man teko girdėti, kad jaunimas labai ilgisi Vilniaus ir kaip jūs manot, kokios nuotaikos dabar Lietuvoje yra, dėl, aišku, provokuojantis, bet jau dar padėtis nebuvo į kritinę padėtį atėjusi, bet jau buvo labai, labai karšta. Čia buvo dar pavasaris, 29 metų. Bet jau anglai buvo suteikę garantiją lenkams to atžvilgiu. Dar jie nebuvo pasirašę, jie tik tai buvo suformavę tą sutartį, o jie pasirašė rugpjūčio 25-ą. Ginti taip. Lenkiją. Bet jau nuotaikos aiškis buvo, aišku, kad anglai tikrai jau dabar nesutiksiu, bet kokiais jau reikalavimais. Įdomiai, kad vat gretinti reikėtų, kodėl suformavo tuo metu,
šią sutartį ir įtraukė net Lietuvą į sutartį, nors neatsiklausė visiškai, taip sakant, taip. Lietuvos vyriausybės. Taip, bet buvo aišku, kad, kad vokiečiai jau galvoja, kad karas yra aiški galimybė ir jeigu jis įvyks, gerai būtų, kad lietuviai dalyvautų. Taip. Ir padėtų kažkiek taip, ir diplomatinį požiūrį, ir karinių, žinoma, kažkiek. Tai Raštikis grįžo ir, aišku, papasakojo tą viską. Ir labai įdomu, kad paskui toj po to Lenkai jį pakvietė, irgi davė tokį karališką priėmimą Varšuvoje ir jisai susitiko su aukščiausia vadovybė. Ir štai vyko toksai žaidimas, kuri pusė Lietuvą patrauks į savo, jeigu karas vyks. Tai labai aktyvus buvo vokiečiai, gal jūs turbūt galėtumėt papasakoti apie jų veiksmus ir kaip mes reagavome į tai, galbūt ir į Lenkų. Na, tai visų pirma, galima čia toliau dar pabrėžti, kad iš tikrųjų Lietuva buvo strategiškai svarbi Vokietijai. Todėl, nors ir jau paėmė Klaipėdos kraštą, bet reikia pabrėžti, kad sutartys dėl Klaipėdos krašto vis tiek prekybos atžvilgių buvo, reiškia, ir uostas paliktas Lietuvai prekiauti ir taip toliau. Buvo daug tokių ekonominių nuolaidų. Ir tas, matyt, sudarė pagrindą va, toliau vėl derėtis ir skaityti su Lietuva dėl savo jų strateginių tikslų. Aš, žinoma, ir Lenkija tuo, matyt, bandė. Nes tie diplomatiniai santykiai buvo, bet toliau žiūrint į 39 metų jau vasarą ir štai, kur aš jau minėjau pačioje pradžioje, kaip žinome, Molotovo-Ribbentropo paktas buvo rūpjūčio 23, o Lenkijos ir Didžiosios Britanijos su Prancūzija berods pasirašyta sutartis rūpjūčio 25. Štai vat kaip yra diplomatijoje buvo žaidžiama, suprantat. Nes galima kalbėti, kad iki pat pasirašymo Ribbentropo-Molotovo pakto vyko derybos tarp Prancūzijos ir Didžiosios Britanijos ir Sovietų Sąjungos. Įjimai, jo. Taip, Stalinas vyko, irgi dvigubą žaidimą. Taip, žaidė dvigubą. Lenkai žaidė dvigubą žaidimą su vokiečiais, su naciais ir su prancūzais, taip pat ir Stalinas žaidė su anglais ir prancūzais ir galiausiai pradėjo draugauti su naciais. Tai matot, Stalinas net reikalavo, kad jie gali jau įvesti kariuomenę prie Lenkijos vakarinių sienų. Bet Prancūzija regis jau buvo net sutikusi. Bet vis tik nutrūko. Bet ne Lenkai. Lenkai nesutikusi. Ne, Lenkai prieštaravo, Britai, aišku, palaikė juos ir taip toliau. Tai dabar, jeigu žiūrėti tas rūpjūčio 23 aktas, aiškiai yra parašyta. Pasirašo ir tas aktas liečia pagrindinai ne Lietuvą, bet liečia Lenkiją. Ir jeigu pacituoti tą slaptąjį protokolą ir sutartį, tai aišku, šis aktas yra žudantis Lenkiją, o Lietuva visiškai jos neliečia, šitas aktas. Priešingai, abidvi šitos dvi valstybės pasirašo Lietuvą su visa pietryčių Lietuva ir sostinė, kaip buvo numatyta sutartyse. Taip. Ir tada su Rusija ir patvirtinta 26-ais ir vėliau, reiškia, metais. Aš čia noriu atkreipdėmės į dar į vieną dalyką. Sovietų sąjunga irgi buvo tautų sąjungos narė. Ir tie pasirašytos sutartys yra tarptautinės teisės reikalas. Ir mes tą galime kelti dabar šitą reikalą. Taip. Ir bet pas mus nėra, reiškia, teisininkų, o galbūt politinės valdžios, politinės, taip sakant, jėgos. Kad tą galėtų kelti. Taip. Tai, ir žinoma, Lietuva atsidūrė Vokietijos interesų zonoje. Būtų pasirašę Vokietijos, reiškia, interesų zonoje. Bet vokiečiai tai darė, kad turėtų Lietuvą kaip galima sąjungininkė karo atžvilgiu. Karo atžvilgiu. Ir nuo to ten prasidėjo vokiečių raginimai. Vokiečiai rodo, kad Lietuva Vokietijai buvo ypatingai svarbi. Jie atidavė šitą Latviją ir Estiją Sovietų Sąjungui. Tarp kitko ir šitą Suomiją. Taip, ir Suomiją. Taip, atidėgė jų įtakos zonoje.
Štai kur yra, tai mūsų vyriausybė. Bet gal nemanė, kad Stalinas okupuos ar bandys okupuotas šalis. Nes kiek man teko skaityti jų dokumentus, jie nemaloniai nustebinti buvo, kai Stalinas suprato interesų zoną, kaip reiškia laisvę okupuot. Taip, dabar žvelgime iš tikrųjų, kas vyko rugsėjo pradžioje 39 metų. Jau, jeigu čia mes supratome, kad Lietuva strategiškai Vokietijai buvo ypatingai svarbu. Tai dabar kodėl nepasinaudotų Lietuvai? Netgi Latvija ir Estija drįso, reiškia, pasirašinėti sutartys, nors irgi vedė tą neutralumo politiką. Ir ta, apie tai rašo jo istorikas Algimantas Kasparavičius labai švelniai, jis nepilnai atskleidžia, bet Lietuva buvo sukaustyta visiškai. Taip. Turėdama, reiškia, bet galima, jeigu galiu, galima pasakyti, kad taip elgėsi Slovakija, Vengrija, Rumunija, Bulgarija, Kroatija, Italija, Japonija. Tai šalys, kurios atsidūrė būtent toj pusėj, kovojančių pusėj, bet dėl savo nacionalinių interesų, ne tam, kad padėt Vokietijai, bet tam, kad ginti savo interesus ir būdami vienokio ar kitokio geografiniai padėtyje, jie nutarė, kad tuo metu nacionaliniai interesai diktuoja, kad eitų jie būtent su šitų sąjungininku. Rumunijos atžvilgių visai aišku, jie prarado teritorijos iš Besarabijos. Jo, ir jie siekė atgauti tą. Apie mūsų priežastis strateginės, mūsų nacionalinius interesus, tai žinoma, mes tą aptarinėjom ir šiuo metu. Aš sutikčiau dėl vidurio Europos valstybių, Slovakijos, Vengrija, Čekija. Čekija ne, bet jo. Šitą vadinasi Vengrija, Slovakija, Rumunija sutikčiau, bet Italija ir Japonija tai jau buvo anksčiau sutartį padarę su Vokietija. Jie. Taip. Taip, bet jie savo interesus irgi gynė ir dažnai kirtasi su Vokietija, kaip pavyzdžiui Italai visai be reikalo užpuolė Graikiją. Čia jūs teisus, kad mūsų valdžia savo nacionalinių interesų pro pirštą žiūrėjo. Strategiškai nemastė ir nesielgė. Tai dabar pradžioje, vadinasi, rugsėjo mėnesį jau atrodo gal trečią dieną, jau škirpo ambasadorius rašo vyriausybėje. Kauno, ja. Taip, kaip, vadinasi, mums dabar pats laikas, vadinasi, Vilniaus kraštą, tai yra pietryčių visą Lietuvą. Nenorėčiau čia minėti vis Vilniaus kraštas, nes čia yra okupantų primestas pavadinimas. Tai yra pietryčių Lietuva su sostinė Vilniumi. Kaip jį atsiimti? Ir čia anksčiau minėjau, kad Tautų lyga nepripažino šitos okupacijos. Ten Antantės keletas valstybių tik buvo pripažinę Lenkijai. Tai ir dėka Antantės vyriausybių ir Lenkijos įtakoje buvo, reiškia, šis kraštas 19 metų okupuotas. Taip, tarptautinės teisės požiūrių ir iš vis tai nėra atėmimas, taip sakant, Vilniaus krašto iš Lenkijos. O tai buvo susigražinimas, noras susigražinti, taip, pasinaudojant situaciją. Jeigu galiu vėl įsiterpti, Suomiai, pavyzdžiui, panašiai mąstė, kai 41 metais, jau vėliau, kai Vokietija puolė Sovietų Sąjungo, jie prisijungė, įsivaizduojant, maža šalis, nukentėjusi nuo žiemos karo, bet stoja į ofensyvinę ataką prieš tokią galiūnę kaip Sovietų Sąjunga su vokiečiais. Bet jie aiškino, kad jie neremia Berlyną, bet jie tiesiog kovoja atgauti prarastas teritorijas, kurias prarado prieš metus, kai su sovietais kovojo. Taip. Ir lygiai tas pats atsitiko jiems. Anglai pagrasino, jeigu jūs bandysite atgauti savo teritorijas, mes paskelbsim jum karą. Tai Suomiai sakė, gal mes galime susitarti. Jūs paskelbkite tą karą mums, mes darysime, ką mes turim daryti, atgauti teritorijas.
nepulsime Leningrado, nesieksime rimtai paimti Murmansko, bet tik prarastas teritorijas. O jūs galite truputį pabombarduoti mus ar dar ką parodyti, kad rimtai. Taip ir buvo. Tai, man atrodo, anglai apsiribojo vienu bombardavimu, kažkiek ten sandėlių susprogdino, kad parodytų, kad jie rimtai nepatenkinti buvo, kad suomiai būtent padarė. Taip. Tai, man atrodo, analogiška padėtis ir mums buvo, kai anglai pagrasino, kad jeigu jūs bandysite Vilnių atimti, tai jums bus karas. O tada pradėjo kinkų drebėjimo matyti tas laikas pas mus. Taip, čia akivaizdus jūsų pateiktas pavyzdys, kaip valstybės valdžia atsakingai elgiasi savo valstybės atžvilgiu, kurie nedrebina kinkų, turi savo interesus strateginius ir dėl savo nacionalinių interesų kovoja, o esant reikalui netgi ir kariškai kovoja. Tai su tokiamis valstybėmis netgi ir šitie, vadinasi, vanagai, sakykime, Sovietų Sąjungoje ir Vokietija, skaitosi. Taip. O jeigu elgesys mūsų vyriausybės, vadinasi, buvo toks prisitaikantis ir jokių interesų savo neginantis, tai aišku, jie nustoja egzistuoti kaip veiksnys. Taip, ne, kaip veiksnys, va teisingai. Nes didėjai apskaičiuoja, ką gali tas ar anas padaryti. Jeigu jis nieko nedaro, tai jis išbraukiamas, tai mus išbraukia. O dar labai įdomu pasakyti, po viso to, kiek žalos Mannerheimas, suomių vadas, padarė sovietams. Juk ten šimtai tūkstančių aukų buvo. Ir dar po to dar tęsiasi karas iki 44 metų vasaros. Vis dėl to sovietai rėmė jo kandidatūrą į vadovus, jo po karo. Reiškia, matyt, tiek jie gerbė jo ryštą ir drąsą, kad nu, neįtikėtina, bet jie parėmė jį kaip, nu, būsim, kaip Suomijos vadą po karo. Jau. Taip, tai čia susideda teisiniai dalykai. O antras dalykas, teko diskutuoti su lietuviais, kurie sako, jeigu mes būtumėm taip padarę, nu, kaip jūs kalbat ir kaip Suomiai padarė, mus būtų žiauriai nubaudė, tai ir Vilnių mes nebūtumėm gavę ir dar iš viso gal Lietuvos nebūtų. Bet man atrodo, istorija rodo kitokius pavyzdžius. Visiškai teisingai pritariu jūsų nuomonė ir pavyzdys Suomijos yra mums akivaizdus. Tai visų pirma, jie žiemos karas kovojo prieš puolimą, reiškia, Sovietų Sąjungos, tai ir amerikiečiai, ir britai skaitosi po karo su tuo. Čia, jūs minėjot, Stalinas, reiškia, Mannerheimą paliko ir toliau vadovauti Suomijai. Taip, o kodėl nepalikti? Juk iš tikrųjų jie elgėsi dėl savo valstybės. Juk Stalinas užpuolė 40 metais. Taip, jie gynėsi. Suomija, jie pirmieji. Taip, gynėsi. Tai dabar atėmė, reiškia, tą pietinę Kareliją. Tai jie dalyvauja Vokietijos, reiškia, kariuomenė ir kartu puola. Tai čia yra, suprantant, labai teisingas elgesys ir tarptautinės teisės požiūrių. Ir aš manau, kad po karo, kada vyko tie pasitarimai ir Jalto ir visa kita, mesgi žinom kaip. Bet čia jau tolimesnis klausimas, 40-ųjų metų pasekmės faktiškai mūsų elgesio, mūsų vadovybės. Bet jeigu taip žiūrėti vat, į tą, kaip mes nepasinaudojom Vokietijos, taip sakant, pagalbą ir neatgavom savo teritorijų tarptautinės teisės požiūrių pripažintų. Taip. Ta reikia pastebėti. Dabar. Tai čia jau žiūrėkite, ne vokiečiai reikalavo pirmieji, o idėja pirmoji ėjo iš Kazio Škirpos. Taip. Vokiečiai, į vokiečiai reiškia, jis turėjo ten pažįstamų ir su šituo, kaip jo pavardė, 9 tik rugsėjo jis pradėjo kalbėti ir jau jam buvo atskleista. Jis su tada kleistu, atrodo. O kleistu, taip. Kuris pradėjo, buvo Ribbentropo liktai atstovas užsienio reikalų ministerijoje. Rytams, būtent, rytams. Nepasitikėjo jie savo užsienio reikalų ministerijoje. Ministeri, taip. Nu, jie turėjo įvairių dalykų. Tai vat, suprantat, ir kalbėti dabar mūsų kai kas istoriografijoje, vat tą, kad čia vokiečiai, čia lelelelė. Nu, suprantat, reikia žiūrėti į dokumentus. Taip. Kai buvo ir ką. Ir štai, žiūrėkite. Tas nereištingas mūsų vyriausybės pasiekmė, kuo baigėsi? Pasidalinimo.
Lietuvą pasidalina vokiečiai, reiškia, su Sovietų sąjungai, perduoda visą Lietuvą iki Nemuno Sovietų sąjungai įtakos zonai, o čia už Nemunę reiškia Vokietija. Dar jeigu galiu... Ir dar sumoka pinigus, berods, kažkokius tai Sovietų sąjungai. 7,5 milijono auksinių dolerių. Dolerių, taip. Dar atsimenu Smetoną, štai kaip atsiliepia į šitą klausimą, ar pult, ar nepulti, atsimti Vilnių, ar ne. Jis maždaug šitaip sakė. Iš vienos pusės jis teisus, karą laimės aliantai. Taip. Ta jis atspėjo. Ir kai jie laimės, jie atsižvelgs į mūsų padorų elgseną. Reiškia, štai kaimynas, mirštantis kaimynas, jau beveik sutriuškintas vokiečių, ir štai mes jį pultumėm. Tai negražu. O mes padarysim gražiai. O kai karas pasibaigs, visi gražiai atsisės prie derybų stalo ir bus atsiminta mūsų kilni ta elgsena. Taip. Ir atitinkamai būsime apdovanoti. Nu tai dabar galime ir įvertinti, kaip ten įvyko. Net nepakvietė prie stalo tarp kito. Taip, tai jūs labai teisus. Tai čia yra, vadinasi, arba naivumas, mūsų prisitaikėliškumas, kas yra tipiška. Gal per geras buvo Smetona, gal tiesiog moralus žmogus. Taip, per daug buvo įsigilinęs. Nu, ką reiškia moralus? Abejoju. Turint autoritarinę valdžią ir taip, valdant 14 metų, taip, aišku, sakykime, kad taip, kad tai yra... Visiškai švarus negali būti. Negali būti, tai vienas dalykas. Antras dalykas, iš tikrųjų, pasiryšti kaip vadas, jau jis negali rimtų sprendimų prisijimti. Suprantas? Taip, ir ta jo elgesys rodo, kad jis ėjo į susitaikymą, pats pabėgo, net nesugebėjęs pareikšti protestą pasienyje, kada pasiekė. Taip. Ir aiškinos, ne, Škirpa, kada pradėjo už sienas perėjo, jis jį globojo visą laiką. Taip. Suprantat, apsaugojo, kad Hitleris jo nepatvarkytų. Suprantat? Ir nesusgribau pareikšti taip protesto. Nu štai va toks vadovo taip atsakymas. Dabar tik man atrodo, gal laikas truputį spaudžia, gal mes dar grįžkime į tos 39-osius metus į rugsėjį, kai karas vyksta, ir aptarkime, kaip vokiečiai bandė mus įtraukti į savo pusę ir kaip mes reagavome ir ko tas baigėsi. Vokiečiai, kada taip vyko ir vadinasi, jie pasirašė jau rugsėjo 28 naują slaptą protokolą, apie kurį jau aš jau minėjau, o mūsų istoriografija nutyli šitą, o mums tai yra žudantis. Taip. Žudantis, Lietuvos valstybė žudantis protokolas. Ir iš tikrųjų iki to dar pasirašymo Ribbentropas kviečiasi, vadinasi, mūsų Urbšį, užsienio reikalų ministrą, į Sopotą susitikti ir galutinai aptarti, bet jis nevyksta. Jis nevyksta į ten. Taip. Bet tai jau buvo po to, kai ragino, kiek aš žinau, ir Kaune, karinis atšiai jūs, taip, taip, ir atstovas taip, taip, Cechlin pakartotinai ragino ir Raštikį ir kitus jų kontaktus, kad taip veiktų, o paskui dar ir Berlyne, atrodo, Škirpai buvo pasakyta gal to pačio Kleisto, kad greičiau veikia, tai buvo gal... Greičiau Vilnių pasiimkite, jūs tą darytą. Jo. Taip, nes jau matėsi, kad rusai, kad sovietai ruošiasi. Tai vėl čia toks klausimas buvo ne tiek, kad atimti iš Lenkų, kiek užbėgti sovietams, nes sovietai jau ruošiasi paimti ir tada jau visa Lietuvos padėtis labai pasidarytų komplikuota. Jau tada pradėjo Lietuva slysti iš Vokietijos tos interesų zonos į sovietų, ar ne? Taip buvo. Taip jau buvo teisinga, aš čia truputį gal praleidau, iš tikrųjų paskutinis buvo 13 dieną rugsėjo Škirpos ir vokiečiai kaip tik jau atsakingi žmonės jau vadinasi, pasakė, kad greitai eikite, pasiimkite tuščią Vilnių nuo Lenkijos karių. Taip. Bet va šito neįvyko. Taip. Ir galutinai, jeigu taip žiūrėti, kaip vyko tas procesas, tai
sustabdė šitą sprendimą, nors vyriausybė Černiaus buvo pritarusi, kad reikia paimti. Bet vienintelis Bizauskas pasipriešino, jis tuo metu buvo pavaduotoju. Krikščionių demokratų. Krikščionių demokratų vadas. Ir vadinasi, pagrasino, kad atsistatydins iš vyriausybės visi krikščionys demokratai ir vyriausybė pasileis. Aišku, vykstant karui, tai yra rizikingas dalykas. Ir taip sakant, savieigai paliko šitą dalyką. Ir tai buvo didžiausia klaida. O karas labai dinamiškai vystėsi. Vystėsi labai dinamiškai. Jau 20 kažkokią dieną jau Varšuva buvo apsupta, jeigu aš teisingai atsimenu. Jo. Ir jau sovietai, o sovietai jau kokią dieną, 17. 17 jo. Dieną jau jie... Tai jau jie kaip ruošiasi į Vilnių, tai jau jo. Beveik... Jau puolė, bet puolė. Tada dar Sopotas. Dar galimybė tarti su Ribentropo paskutinę jo. Minutę gelbėti padėti, kad ne sovietai paimtų Vilnių, bet kad mes paimtume. Taip. Ir va šitą praleido. Ir tada jau turbūt amen. Amen. Tai vat, kada, kada vadinasi Urbšys dar jau buvo spalio mėnesį, jau buvo pakviestas pradžioje į Maskvą, pasirašyta priverstinę sutartį, kaip žinote, taip. Dėl Vilniaus krašto ir dėl 20 kariuomenės jo. Įleidimo ir taip bet, sakant. Bet man Urbšio elgsena yra kelia nuostaba. Štai karas bręsta, visas pasaulis žinojo, kad jau karas vyksta, o jis kažkur nuo gegužės mėnesio Šveicarijoje, užsienio reikalų ministras gydosi Šveicarijoje, atvyksta į Lietuvą, gal jau karas... Ilsisi toliau, kad ir toliau, kad Kačerginiai ilsisi ir perleidžia visus sprendimus Bizauskui. Taip. Tai reikėjo atsistatydinti, manyčiau, arba reikėjo jį atstatydinti, nes tokiam momentui atostogauti ir gydytis, tai man yra nesuprantama. Čia... Ir kad Smetona šitą praleido pro pirštus, tai irgi pasako šitą apie jo gebėjimus kaip vadas, vadybininką. Taip, jo, čia galima pripažinti, kad buvo susiskaldimas vyriausybėje ir iš tikrųjų tas neveiklumas rodo, gal jis norėjo nepriimti sprendimų Urbšys, gal dėl to gydės. Gal dėl to kartai diplomatiškai sirgo. Diplomatiškai, taip. Jo. Tai va tokie yra dalykai ir žinoma, tai yra skaudus dalykai, kad Lietuva tapo 39 metų. Taip. Reiškia, įleista buvo sovietų kariuomenė, pradžioje jie reikalavo 20, paskui 50 tūkstančių, o Stalinas vėliau nusileido iki 20 tūkstančių. Bet jau kovojame daug nepalankesniam sąlygom, jau neturėjom organizuotą kariuomenę, bet turėjome partizaninius būrius, atėjo vargšiai žmonės, kovodavo, bet nebuvo jokios medicininės pagalbos. Taip, kad žmonės ten sužeisti, tai buvo pasmerkti, pagrindinėse priežastys. O kaip kariuomenė, tai rimčiau gali gintis. Pagrindinė priežastys, aišku, 40-ųjų metų šito ultimatumo ir tragiškų įvykių, tai yra 39 metai. Taip, tai ir dabar... Ir jis mūsų vyriausybės. Atrodo, kad dėja baigėsi mūsų laikas, tai galbūt prie šito ir sustosime ir tada norėčiau padėkoti už tai, kad atvykot ir labai įdomu, ačiū už labai įdomius straipsnius, kurie mane labai sudomino ir dar ačiū už šitą pokalbį, kurį mes turėjome. Ačiū jums, kad klausėte, kad palaikėte mano kai kurias įžvalgas, ačiū žiūrovams. Viso gero. Viso gero.